yra geriausias, nepatrijosiu to pasakyti, geriausias Kauno rajono kolektyvas, jau turintis pirmą kategoriją, bet kokią kategoriją. Pas juos netaip seniai nutupė ir aukso paukštė, tai jau yra aukščiausias įvertinimas, kokį gali gauti kolektyvas Lietuvoje. Jie ne tik, kad yra nuolatiniai dalyviai, turbūt vos ne visų Lietuvos festivalių, jau net jaučia juos vardinti, ir skamba kankliai, yra Tatarė Lamžiai, ir Baltika, ir visos. Nidoj turbūt joninių, be jų neįsivaizduoja jau iš viso ten atmaračių, ne kaip ten, kaip ten. Tiek saulūčių atmaračių festivalis nuostabus būna, be jų jau niekaip.